pavyko paragauti. Užskaitau 10 balų. Vyriška virtuvė skaniai padaro. Wow. Virtuvė tikras rokenrolas. Skonio orgazmas. Oh, yeah. Aš iškojau savo rokenrolą, šliaužiau gatvės, laipėjau per tvoras. Įvairių valas dar nepadėjo, rokenrolą nėra, drakonas atėjo. Supratau, supratau, tai transas, įvariau dar. Pratesiau seansą su drakonas padėjai. Šachmatai žaidė, bet jis netikėtai pavirto į grybį. Keistos situacijos, man tūksta informacijos. Nežino mano po žydinčio maka, cikrijom. Po žydinčio maka, cikrijom. Iš transo patakiau į hipopą ir nubėgau hašišo. Į Maroką pakeliui sutikau keistą šamaną į selinio ragus. Į mišką gaveną, rokenrolą niekur nesimatė, bet turnau mazgu. Surištų gyvatę atrišau, paleidau, ir man padėkojo viską. Švelniai kardo į koją. Man trūksta informacijos, nežino mano kacijai. Po žydinčio vakacijom. Po žydinčio vakacijom. Kažkas netaip supratau, tik bogotai rokenrolo nėra. Bet yra mano botai, skobaro vaiduoklis, gražios mulatės. Jas pamilau, kaip mes didis jų ratę. Išsekęs metau į bedugnę. Angelas sargas parnus įjungė. Nusileidau netoli, ką buvo. Bet ten hardkoras rokenrolo nebuvo. Keistas informacijos. Man trūks informacijos. Nežinoma, ką cijoj. Pažinčiama, ką cijom. Aš iškojau savo rokenrolą. Aš iškojau savo rokenrolą. Ką tik girdėjote? Užpistinių kolektyvo dainą. Nepainiokit su sutartinim. Užpistinių kolektyvo dainą. Skrapalai. Dėkui uždėmesi. Aukokit.